Paskaičiavus, kiek lėšų verslo organizacijos skiria savo darbuotojam, labai greitai pirmąją eilę išeina priešakinės eilės darbuotojai, pardavimo vadybininkai, aptarnaujantis darbuotojai, tie, kurie tiesiogiai uždirba organizacijai duoną. Savęs nepamiršta ir aukščiausio lygio vadovai. Dažniausiai savo kompetencijas tobulina užsienyje ir skiria tam nemažas sumas pinigėlių. Kas lieka nuskrausti vidutinės grandies vadovai? Jie kaip yra amortizatoriai tarp aukščiausio lygio vadovų ir žemiausio grandies darbuotojų. Tačiau ar ta kompetencija, kurią turi šiandieną vidutinės grandies vadovai, tenkina ateities verslą? Tai kokiųgi kompetencijų reikia šios dienos vidutinės grandies vadovui? Schema, kurią jums papaišysiu, geriausiai atspindi visas kompetencijas ir taipogi logika programos, kurią mes siūlom vidutinės grandies vadovui šiandieną. Ką turi išmanyti vidutinės grandies vadovas? Pirmiausiai, įvairius verslo mechanizmus. Kas tai yra? Sugebėti strategiškai mąstyti, kurti naujas strategijas, suprasti rinkodaros dalykus, išmanyti rinkas, su kuriomis dirba ir kuriuose prekiauja. Ir aišku, kurti naujus inovatyvius produktus, suprasti, kaip atsiranda nauji produktai. Ar tau gana? Tikrai ne. Antra dalis, kuri sudaro vadovo kompetencijas, tai yra lyderio kompetencijų išmanimas. Tai yra sugebėjimas įtakoti žmonės, juos motyvuoti, juos kontroliuoti. Kitaip sakant, sudaryti sąlygą žmonėm dirbti ir siekti organizacijos verslo rezultatų. Trečioji dalis kompetencijų tai yra visi kontrolės mechanizmai. Ne tik tai žinoti, kaip sukurti inovatyvius produktus, bet kaip sukontroliuoti kaštus, kaip apsiskaičiuoti finansinius rezultatus, kaip suvaldyti procesus, kad jie būtų efektyvūs procesai. Programa paremta ne konkrečiai funkcinių dalykų atskirų išmanimais, bet būtent sąsajoms tarp konkrečių sričių. Kaip inovacijos įtakoja lyderį arba žmogų, kaip strategija ir finansai tarpusavyje yra susiję, kaip finansai ir žmonės tarpusavyje ir susiję. Mūsų tikslas yra duoti kuo daugiau tarp funkcinio išmanimo, kad žmogus, vidutinės grandies vadovas šiuo atveju, tikrai suvoktų organizaciją kaip visumą, o ne atskirų padalinių sudėtinę dalį. Programoje vadovo revoliucija, ko mes siekiame? Pirmiausia, siekiame duoti vidutinės grandies vadovui visuminį, sisteminį matymą ir suvokimą organizacijos. Antra, tobulinti jo proaktyvę būseną organizacijoje, kad jis ne tik tai būtų aklas vykdytojas kažkieno tai sugalvotų strategijų, bet ir pats imtųsi aktyvios pozicijos organizacijoje siūlyti ir dėkti, adaptuoti nuleistas iš viršaus strategijas. Ką mes dar norim padaryti šitoje programoje? Tai ugdyti kritinį, strateginį vidutinės grandies vadovo mąstymą, kad jisai galėtų priimti individualius, autentiškus sprendimus savo padalinyje, kurie vestų į bendrą organizacijos rezultatą.